laimingi mokiniai ir mokytojai, 5-balė sistema ir mokytojų atlyginimai, Kauno Veršvų vidurinė mokykla, Tartu. Kol vieni peikia savo švietimo sistemą ir trypčioje vietoje, kai kurie imasi iniciatyvos. Kauno Veršvų vidurinė mokykla dalyvauja tarptautinėme šiaurės šalių projekte ir kartu su partneriais iš Estijos į mokymą ir mokymas žvelgia kitaip. Mūsų mokyklos informacinės naujovės dar tik prigyja. Tuo metu Estijoje išmaniosios technologijos tapo neatsiejama mokymo ir mokymosi proceso dalimi. Mūsų mokytojai nėra prastesni ir tikrai yra daug mokytojų, kurie gali dirbti ir dirba puikiai, tik tai gal sunkiau atsisako tų tokių, sakykime, priemonių, kurios šiems vaikams, mūsų šios kartos vaikams, netaip tinka gerai. Viename kabinete jūs matysite, yra ir multimedijos, ir planšečių klasę turim, ir Apple klasę turim, bet mokytojai naudoja, bet sakyčiau, norėtųsi, kad jie dažniau naudotų. Tai vat estų mokytojai knygas šiuo atveju pakeitė į šiuolaikinės technikas vaikams, kurios yra jų kartos mokymosi priemonė. Estijoje pamokos vyksta kitaip. Mokytojas bendradarbiauja su vaiku kaip lygiaverčiu partneriu, nurodo mokymosi priemonės ir leidžia vaikui kūrybiškai ieškoti sprendimų, moko savarankiškumo. Mokytojai tenai matosi, kad pamokoji yra atsipalaidavę, bent toj mokyklai, kur buvom, nėra įtampos, jokių skambučių, kvietimo į pamoką, griežto tokio režimo. Vaikai tiesiog žino, kada laiko ateiti į pamoką ir nėra vėlavimų. It depends on personality a lot, because I think in Estonia there are also teachers who are really like shy and to themselves, but I think it's about yourself, your personality and how do you want to be with them. Pamokų metu mes galime panaudoti daug metodų ir iš tikrųjų daug visokios veiklos sugalvoti, bet mes nespėjam, todėl kad mes taikomės prie mums nuleistų programų ir mes žinom, kad tie vaikai, netgi mūsų pradinukai, baigia 4 klasę, jie laikys standartizuotus testus, diagnostinius, krūvą testų. Žodžiu, tas neleidžia mus atsipalaiduoti. I encourage students with my enthusiasm, because when I show them that it's good and it's nice, then they learn from me. And this way I can encourage them also. Mūsų mokytojams galbūt dar sunku pripažinti ir tai, kad nebe viską mokytojas tik tai žino, ar ne? Yra Google, yra visokios kitos, Facebookai, socialiniai tinklai, kur informacijos yra labai daug. Ir kad vaikai ten gali susirasti informaciją ir net daugiau gali žinoti už mokytoją. Kad tos programos nebūtų tokios taip įstatytos į rėmus ir kad nebūtų pas didžiausias tikslas vaikų įvertinimas, jų pasiekimai, bet kad iš tikrųjų vaikas daugiau džiaugtųsi tame procese, kada vyksta mokymasis, kad iš tikrųjų suteiktų malonumą tiek vaikams, tiek mums. Estonian educational system is more liberal and more democratic. I think in Estonia they have more freedom to choose and they are not so connected to the curriculum. Kartais mokyklose tradicinių pamokų nebūna ne tik Estijoje, bet ir Lietuvoje. Jie keičia veiklų dienas. Estijoje šis projektas pripažintas geriausiu švietimo srityje. Inkilėlių gamyboje, tada buvau ekodizainė ir eisiu į tapybą. Darėm sapnų gaudyklės, buvome fizinėje ir dabar bačiamais darom lempą. Mes turim šiandien Viki laboratoriją, mes turime šiandien estų partnerius, kurie irgi pasiūlė įdomias veiklas, kaip pasakų kūrimas, fotoremelių gamyba. Vaikai tiesiog jie išmoksta kitų dalykų negu per pamokas ir išmoksta kitaip. Ir svarbiausia, kad jie gali pasirinkti tai, ką jie nori. Išmokau, kad vinis yra kaip tas laidininkas.
ir visose laidose yra metalo. Šiandien aš turbūt pastebėjau tą, kad vaikai ateina labai susikausti ir nedrasus. Jie sėda į savo vietą, ima lapą ir kaip visada piešia. Ir pirmas buvo, kad laisvai, drąsiai, drąsos. Tai va tas toksai išsilaisvinimas iš tos aplinkos, iš tos erdvės, kurioje kiekvieną dieną yra įpratę. Jiems turbūt po gero, pavyzdžiui, pas mane pamoko šiandien buvo didžiausias atradimas. Estijoje išlikusi 5-balio vertinimo sistema. Įtaką balui turi ne tik vaiko žinios, bet ir kūrybiškumas. Like 5 is really good, 4 is good, 3 is like satisfying. We don't have any numbers in first and secondary school. We give only like word. Požiūris į mokytojų profesiją taip pat skirtingas. Estijoje pedagogo specialybė prestižinė. Įveikę konkursus į pedagoginius universitetus patenka aukščiausius balus turintys studentai. Estijoje norint dirbti darželyje privaloma turėti mažiausiai bakalauro laipsnį. Todėl švietimo sistemoje dirba daug jaunų žmonių. Young people get a better contact with kids. So I don't know why don't you have young teachers in Lithuania. Skiriasi ne tik Lietuvos ir Estijos švietimo sistemos, bet ir atlygis. Šiandien vidutinis mokytojų atlyginimas Lietuvoje 550 eurų. Jei šios skaičiaus gale pridėsite nulį, gausite vidutinį mokytojų atlyginimą Estijoje neatskaičiavus mokesčių – 5500 eurų.